Labas, Šarukai. Labas. Labai smagu tave čia matyti. Didžiulė garbė mums. Man garbė, man garbė. Nu jau. Tai noriu pradėti nuo tokio čia intro į apie ką tylite. Nebūtų iškart nuo šito klausimo, bet jeigu tau reikėtų rinktis, taip netikėtai, žinai, ką pasirinktum? Būti tyloje ar būti garse? Tyloj matyt. Nu, nes įdomus čia toksai dalykas, kur kartais tyloj girdi visai daug garsų. Ir kartais ten, kur daug garsų, neišeina išgirsti jų. Tai toks, nu, įdomus dalykas, kad ta tyla, nežinau, ar jinai egzistuoja, man labai dažnai. Būna, kad, nu, nebent miegi. Tai jinai tokia, kur gal sunku tos garsus atpažinti. Šiaip pagalvoju, kad sapnuose garsų dažniausiai ne visai atpažįsti. Aš neatpažįstu. O nes šiaip atrodo, kad toj tyloj tu vis tiek visada girdi kažkokį balsą, nu, arba savo, arba, nežinau, kažkokį balsą, kuris tau sako. Nu, bent jau aš nežinau, kaip kitiem, bet mano galvoje dažnai būna garsų daug. Tai aš rinkčiausi tylą, kurioje išgirščiau garsus. O jeigu apie tylą vat, eitume toliau link jos, tai apie ką tu tyli, kai tyli? Apie ką yra tavo tyla? Nu jo, čia visai sudėtingi klausimai, bet labai smagus, nes nežinau, iš tikrųjų čia tas apie ką tylite, apie ką tyliu. Nu, kažkoks įdomus toksai klausimas, nes net nelabai sugalvoju, apie ką aš tyliu. Nes atrodo, kad nu jo, sunkokas suprasti, tipo, apie ką aš tyliu. Čia toks labai suktas klausimas, nesivaizduoju. Nes atrodo, kad tyliu dažniausiai tada, kai noriu kažką suprast ir išgirst, ką man sako kažkokie vidiniai balsai, kažkokius pasirinkimus darant ar dar kažką. Tai gal tyliu apie kažkokį apie judesį gal. Tyliu apie pasirinkimus savo. Gal taip, nežinau. Nu, vat, suktai čia, suktai paklausė. O ar mėgsti stebėti vat, pasaulį to vaiko akimis? Ar žadini savo tą vidinį vaiką? Jo, šiaip, nu, čia irgi visai, atrodo, toks visai svarbus dalykas ir gal vienas iš esminių man, kad stebėti ir bandyti nustepti vėl. Nes, man atrodo, tas vaiko žvilgsnis tuo ir yra smagus, kad jisai viską stebi, bet labai daug ko ir nustemba, nes daug ko nežino, wow, kaip čia, kas čia vyksta, kaip čia pasidaro, kaip čia kažkas juda nuo kažkokių, žinai, mokslinių dalykų, tu bandai išsiaiškinti, kaip kas yra, iki, nu šiaip, kažkoks žingeidumas pažint. Tai atrodo, kad jo, netgi, žinai, kartais būna dienų, kur jau galvoja, kad daug kas supranti ir žinai, ir, tipo, jau kažką esi nuolat pastebėjęs, nes jau tai atsiranda kažkia rutina. Bet visai neseniai kažkoks, nu, šitą vasarą šiaip labai įspūdinga, nes patyriau daug keistų visokiausių nutikimų. Tai per juos atrodo, kad atėjo toksai naujas žvilgsnis, kad bandyk stebėtis viskuo, kuo anksčiau nesistebėdavai arba jau pripratai prie to, nes tai yra kažkoks variklis pajausti heroino jausmą be heroino. Nu, aš turiu minį, kad aš nežinau, čia labai paprastų dalykų, bet vos neplauni indus ir jeigu tu esi tipo kažkokioje ateities vizijose, ką tu darysi, nu, išplavęs indus, tipo, ką veiksi ir taip toliau, ir atrodo, kad labai daug to gyvenimo tokio ir yra, kad tu kažką darai, bet vis laik planuoji kažkokius dalykus, ką veiksi po to, tu niekada nesusitelki, vat dabar darau ir pastebėję, ką tu čia darai. Ir tada iš tikrųjų kartais įvyksta tokių dalykų, kur tu plauni indus ir tiesiog stebi, kaip ten vanduo bėga ir tipo, kaip tu čia plauni tą stiklinę ir tu galvoji, wow, geras. Tipo, tik dabar atkreipęs dėmesį, aš žiauriai pabūnu čia ir tas darbas įvyksta toks, bam, kaip buvo smagu plauti indus.
O tai užtruko lygiai tiek pat laiko, kiek aš būčiau negalvojęs apie tai ir ten, tipo, žinai, kažką reiks padaryti, tiksliai reikia išplauti, tada vėl bėgi prie kažko kito, vėl darai, bet mintis vėl sukosi, kad turi dar kažką padaryti ateity. Tai manau, kad šitas dalykas, tipo, stebėtis ir nustept, padeda visai atsidurti čia, nu, tipo, ir daryti dalyką čia, nu, tipo, dabar. Mhm. Tai va, išsiplečiau. Labai gerai. Viename interviu skaičiau, kad tu 14 metų būdamas pagrebėjai atvirą laidą ir patyrė elektros smūgį. Mhm. Tai vat ką tavo nuomonė, tokios netgi, sakyčiau, kaip čia, aštros patirtys ir netgi galbūt ir kitiems skausmingos, ką jos atveria, ką jos duoda to pačiam. Nu, įdomu, net irgi tuo metu tai nesupratau per daug, ką gavau, bet po to gal iš esmės pradedi vis labiau galvot, taip, kuo toliau augi ir bręsti ir galų galia sensti, tuo labiau matyt pradedi galvot apie mirties dalykus, laikinumą, atrodo, kad tu supranti, kad kažkokie momentai įvyksta, kur tu nebežinai, kas yra ir tu kartais nebūni atsakingas ir pradedi tipo bijot mirties ir taip toliau. Tai galbūt tas 14 metų, ar nežinau, ten 13 ar 14 buvo įvykis matyt tai ir supurti, kad staiga supratau, kad šakės aš galėjau, žinai, nebeatsibust. Ir tada buvo toks šokas, kur ten pasižiūriu veidrodį, verkiu, ten pradėjau gerti kažkius vaistus, skambindavau tėvukam, mamai visą laiką, kad ne, ten tiesiog kažką pasakyti, kad išgirsti jos balsą, kad šiaip suprasčiau, kad, nu, tipo, kad kaip gražu gyventi ir patirti visus šituos dalykus, tai atrodo, kad, žinai, vaikai iš viso nejaučia mirties ir baigtinumo dalyko. Tu ten žaidė, aš nežinau, mes ten darydavom salto, visokius ten krentam ant galvų, nu ten siaubas. Šiaip dabar aš niekada tokių dalykų nedaryčiau, nes aš suprantu, kad tipo, aš kažkoks esu laikinas tipo, šiam pasaulį ir tipo, šitam kūne. Tipo. Tai atrodo, kad vat, tada supratau, kur toks, wow, kaip keista. Nu, kur ten, žinai, daktarai sakė, kad o, turi gerus draugus, tipo, nes ten toks eigirdas. Mm-hmm. Tipo, ištraukiam, ten brolis, tipo, sušūkio, ištraukit laidą ir, tipo, vienas iš berniukų, tipo, buvo toksai, nu, toks, tipo, marozėlis. Tai, vat, jisai išdryso, tipo, paimtos laidus ir tada irgi pagalvojo, kad, wow, kad aš, tipo, net nebuvau atsakingas už save, bet kad ten net buvo, va, brolio, žinai, iniciatyva kito žmogaus. Tada tu pradėsi suprasti, kad wow, mes taip vieni nuo kitų susiję. Taip, čia toks labai akivaizdus, žinai, kad vat ištraukia ir viskas. Bet atgalvoji, kad visi, žinai, veiksmai, ką pasakai, žodžiai, veiksmai, nu, reiškia daug dalykų. Ir tada tu pradėsi, galbūt, sakau, tuo metu tai nesupratau per daug, bet vis pagalvodau apie tai ir gal ateina vis minčių, kad kaip vieni nuo kitų mes, žinai, kokie vieni kitiems tipo svarbus ir reikalingi ir, nu jo, kad ne viską, tipo ne viską čia, žinai, gali susigaudyti vienas. Mhm. O kartais vaikystė atrodo, kad tu vienas viską gali iš vis. Tu esi šiaip vienas. Tai va. Žinau, kad tu esi susijęs su daile. Mm-hmm. Ir albumo paskutinė saulė viršelį nutapei ir studijavai Vilniaus dailės akademijoje grafiką. Tai kaip rinkaisi, nu, kodėl rinkaisi apskritai šitas studijas? Kas vat iki jų taip nuvedė tave? Tai mėgau labai daug dalykų vaikystėje, nu ir šiaip ir dabar labai daug mėgstu veikti tiesiog viską. Ten, sakau, žaisdavom fulę, taisydavo mašinas paauglystėje, ką aš vaidindavom, ten nu viską, tiesiog labai labai daug veiklų išsibandžiau ir bandžiau ir atrodė, kad visur žiauriai smagu ir aš nežinau, ką veikti. Bet labai daug dar laiko savo mažoj vaikystėje nejau į darželį, o gyvenau su močiute,
Kalvarijų rajone ir tenai labai daug lipdydavau ir pieždavau. Ir tai buvo irgi tokia viena iš kažkokių išraiškų, kai tu ten neini į lauką arba kažko nedarai darželį su kitais vaikais, tai tu sėdi ir močiutė dažnai sakyti, tai lipdyk, ką nori, žinai, daryk ten kažkokius, va būtent, sakau, kažkokius savo pasaulius ir tu tenai esi. Tai atsimenu, kad tiesiog tokie va trys dalykai lydėjo daug, taip, aktorystė, muzika ir dailė, nu tokie, kurie jo, gal taip labiausiai išliko jau ir paauglystį, ir kai jau baiginėjau mokyklą, atrodė, kad ten jau tie sporto dalykai, kurie buvo labai aktyvus ten kažkokie jaunoj paauglystį, jie kažkaip atsitraukė ir liko šitie dalykai. Ir visai sunkiai šiaip sugalvojau, nes atrodo, kad gal ir aktorystė būtų smagu studijuoti. Ir muzika, bet aš ten nebuvau pabaigęs kažkokių mokyklų muzikos, tai nebuvau labai pasiruošęs tam. Ir tada galvojau, kad ten dailė, o mano šeimoje visai dailės daug palikimo. Ten mano krikšto mama studijavo akademiją, mano tėvukas labai norėjo stoti, ir jis ten irgi piešė ir vitražus darė. Ir, nu, žodžiu, ten jau susiklostė taip, kad jis nestojo, stojo kitos studijos, bet nuolat tą veikdavo. Aš atsimenu, kad tėvuką visą laiką prašydavo, nu, piešk liūtą. Arba riterį. Aš čia būdavo nuolat. Tipo, nu, mėrkiu, arba riterį. Ir tėtis ten išprotėjęs. Bet jis, va, tipo, irgi pasėjo tokį dalyką, kad tai, ką tu sugalvoji savo galvoj, tu įsivaizduoji, kad aš noriu dabar pamatyti liūtą. Taip. Bet, nu, tipo, aš galiu nuvažiuoti ten į zoologijos sodą ar dar kažkur. Bet aš galiu nupiešti savo liūtą arba nulipdyti savo liūtą ir aš juos pamatysiu, jie bus beveik kaip tikri, arba iš visko kokie, kokios aš noriu juos pamatyti. Ir tada atrodo, kad šitas dalykas labai sužavėjo. Ir tą pradėjau daryti ten daugiau vis piešti. Ir ką žinau, ten turėjau pažįstamų, kurie studijavo akademijoje. Ir tada nusprendžiau, kad dar mokiausi ten Vienožinskio dailės mokykloje. Tai ten mokytojai žiauriai smagus buvo irgi, kurie labai įkvepė, kad jo, čia su šita vat, medija tu gali taip, taip. Tai ir nusprendžiau kažkodėl, nežinau. Visą laiką vis tiek buvo ir muzika, ir dailė, ir ten muzika gal turi vis tiek to sceninio dalyko, tai ir teatro yra tame. Tai atrodė, kad kažkaip taip pat pasirinkau šitą dalyką pasistudijuoti, tikriausiai dėl to, kad buvau pasiruošęs labiausiai dailiai. Tai va, tai dėl to. Girdėjau viename interviu, kad su broliu karantino metu mūrijote laiptukus. Vinėse. Taip. Ką tau duodavo tokios patirtys? Ir ar dažnai tenka tokia forma atsiriboti, žinai, atsitraukti šiek tiek nuo muzikos? Taip, va čia šitą vasarą, žiūrėjau, stebuklinga visais šitais dalykais. Kažkokiais kitais darbais, kurių aš... Šiaip mes daug dirbdavom irgi ten vaikystėj, būdami ten tėvukas turėjo tokią sistemą, kad jeigu nori pažaisti kompu, tai turi nudirbti kažkokį darbą lauke. Pavyzdžiui, ten ką nors ten nudažyti tvorą, ten ką nors pamūryti, ten, nežinau, židinį sulipdyti iš akmenų kieme. Nu, jį nusidarbino tiesiog tėvukas, žinai. Tai mes labai daug veikiam to, o po to galbūt jau, kai ten išsikausėm iš namų, pradėjom kažką šiaip savo daryti, kurt labai dalykų, tie va tokie ūkio darbai išsibraukė. Iš, nu, jie tokie paprastesni tam, jau nelabai ten mūrisi ir dažysi tvorų, ar ten dar kažką apskardinsi namą. Nors aš jau daug darim visokiausių keistų darbelių. Tai... Bet va čia vasarą ten per karantiną, kadangi apstojo ten koncertų galimybės ir šiaip viskas taip nurimo, visokie va būtent tie planai, kurie ten kartais kiša kojas, nes tu ten, sakau, kartais prisigalvoji kažko ir taip toliau. Tai šitas laikas leido taip nurimt ramiai, pabūt namie, šiaip paskaitinėt kažką, pasikalbėt su tais žmonėm, kuriais tu gyveni ir taip artimai ir rimtai pasikalbėt. Ir ten yra tokia situacija, kad mano mama ten prižiūri tokią močiutę, kuri viena likusi ir, nu ja, visur ten nusiveža ir taip toliau, ir jinai sako, žodžiu, turiu problemą vilytę, krentu kapukuose, eidama ten prie kapuko, žodžiu, krentu, nes laiptukai ten nuskilę, ten jų nėra, sako, gal tavo vaikai nori, žinai, pamūryt.
ar kažką veikia, ar turi laiko. Nu ir kažkaip mums pasakė mama ir mes sakom, tai ką, žinau, gerai, turim tą laiką, tai ką, nu čia Reginai padėsim, tai močiutė. Tai buvo žiauriai smagu. Važiuoji su garbanoto busiku, vežiesi cemento, tipo, sakiau, ten, nežinau, kastų smėlio ir važiuoji kapinės. Ir, tipo, ir varai, 3 dienas pabūt ramiai su broliu kapinėse ir tipo, padiskutuot apie gyvenimą be mūrijant prie šiaip daug iškeliavusių tipo, žmonių. Nu, yra magical reikalas. Nes tu atrodo, kad šiaip, dar irgi pagalvojau, kad dirbdamas tuos paprastus darbus, bet kokius, nu tai dėl to gal aš paminėjau tą plovimą, indų ar dar kažką, kad ten yra lygiai tokios pačios užduotis, tipo kaip visam žmogaus gyvenime, kuris turi žiauriai daug tikslų, norų pasiekti, kažką daryti ir teisingai daryti ir žinot savo klaidas ir taip toliau. Tai atrodo, kad tokiuose darbuose, kaip mūryt laiptus, viskas tai yra. Tik tai užkoduota ir taip mažai, taip subtiliai tam mažam darbe yra daug dalykų. Taip, ką tu turi išgirs, ką tu sako brolis, jeigu jis tau siūlo kažkokį geresnį variantą, tu galvoji, ne, čia žinau. Ir tada pamatai, kad aha, blemba, tiksliai, nežinojau. Ir atrodo, kad tai vyksta visur, nu, taip, žinai, atrodo, visuose tavo gyvenimo pasirinkimuose tu turi išgirst, ką tau sako, kad įvyktų kažkoks darbas, kad kažką įgyvendintum. Ir nežinau, nu, labai smagu buvo stebėti šituos dalykus, kad vat, ten mūrėj kažką, bet šitie visi dalykai atspindi labai didelius kažkokius gyvenimo žingsnius, kuriuos turi išgirsti ir pamatyti. Tai va, tai nežinau. Nu, atrodo, kad tiesiog smagu buvo daryti kažką tokį. Pamenu koncerte, kuris vyko lofte, va čia vasarą, buvau. Šiaip aplankiau jūsų koncertėlius, kažkaip labai buvau pasilgus per tą karantinį laikotarpį. Ir labai tu gražiai pasakėjai, kad kartais mes visi būnam apniukę, apsiniaukę. Ir kas tau vat padeda praskaidrėti, žinai, tuos, nežinau, visus debesis prasklaidyti, kai esi apniukęs. Tai irgi gal labai skirtingai, žinai, jeigu pasakyčiau kažkokį nuolat savo išgelbėjantį būdą, jis matyt nebeveiks po to. Tai kartais, tai gal matyt, va būtent irgi čia vis, ką vat, kalbam, tai pamatyt pastabumas. Tai pastebėti, kad aš taip, apniukęs ir šiaip šudinai jaučiuosi. Ir aš stebiu šitą dalyką ir galvoju, tai koks čia jausmas, ką tu čia dabar jauti, kodėl taip elgiesi, tipo, kas tau blogai, tai vat gal čia ta. Nes atrodo, kad daug dalykų kartais sakau, kartais tipo, tiesiog atsigeri kavos ir jau žiauri gerą ir galvoju, ne, jėga. Tik tiek ir tave reikėjo. Pavyzdžiui, jo. O kartais tiesiog turi pakalbėti su kažkuo, kartais turi ten išgirsti kokį nors gabalą. Žinai, nu, tipo, yra daug, daug irgi, tipo, nes atrodo, kad jeigu žinočiau visus tuos būdus, tai aš nebebūčiau nustebęs. Receptus tu. Jo, jis tada atrodo, kad tu žinotum, o kartais, nu, tipo, įvyksta labai keistų, tipo, dalykų, kur tu išgirsti ten kažką ir kažkodėl tu juos pastebi ir jie tau padeda. Tada kartais galvoju, kad, buvo geras, tai čia irgi, vat, būtent kartais galvoju, kad tai gal čia tas dalykas, ką sakiau, kad visai susiję mes visi, tipo, net nežinom kaip, bet tipo, kartais būna, kad tu nieko nedarei, kad aš geriau pasijūščiau, pavyzdžiui. Bet aš pažiūrų savo nedzinsko, tipo, pokalbį pasiuntų geriau. Ir, tipo, nu, tipo, tu nemastei taip, kad, va, čia aš pamat, kai Šarukas jausis blogai, tai jis pažiūrės. Ne. Nu, va, kažkuria čia praeitą žiemą buvo, nu, toks liudesys apėjamas, nu, tipo, kad aš nežinau, aš ten verkiu namie, jau galvoju, nu, kas čia per jausmas, aš keisa, aš nežinau, aš išprotėsiu, aš nežinau, suprantu, kas su manim darės, aš kažkoks, tipo, nevykėlis, ne, aš kažkoks pusikėt, tiesiog, tipo, atsikėlė ir buvo, kai nesėjimų jokių veiksmų, žinai, nu, saks, tipo, lepšis, saks, ne, viskas blogai, tipo, ne, nenoriu daryti. Ir ten, tipo, kažkai bandai, tipo, kažką daryti, ne, nesisekia, ir, tipo, vis tiek kažką ten galvoji, skaitai, ir, tipo, vėl ten kažką išgirsti, tipo, tau pagerėja, žinai, ir
Viena buvo, pavyzdžiui, visai neseniai ten tokia, nu, vat, sakau, ta praeita žiema, daina, pavyzdžiui, kuri, nu, tipo, aš išgirdau, sakau, ką? Ir klausiau jos ir, tipo, negaliu suprasti, tipo, kas čia vyksta, nes atrodo, aš taiga žiauriai gerai pradedu jaustis ir pradedu, tipo, irgi verkti iš laimės, kad eikit už šiekt, kas čia dabar, kodėl? Nu, ir, tipo, tu nesupranti ir tada pagalvoju, tas žmogus ar žinojo, kad taip bus. Žinai, nes, taip surezonuostas. Jo, nes kartais gal tu galvoji jau ten viską, žinai, šūdas, aš nieko nebenoriu daryti, aš bandau čia, gal pabėgsiu kažkur, reikia išvažiuoti ten kažką. Tipo, neužtikrintas, neatsakingas už savo kažkokius dalykus, nebijai prisimti kažkokią atsakomybę, bet ką daryti, bet ką kalbėti, žinai. Ir tada aš atsimenu, kad ten buvo Vū tokio bičiuko ir Edi Ručis, aš nežinau tiksliai tipo vardo, bet buvo toks gabalas, kur ten tokia elektronika pusiausia kažkokiu, tas kitas, tas Vū bičas yra toks instrumentalistas, ten basiu, kur toks klarnetas pradeda groti ir ten toks bičas dainuoja tipo kažkaip, kad radau tipo raštelį kišenį, žodžiu, įsikišu ir ten parašyta tipo You're on a mission and you know it. Just don't ask permission, just go for it. Ir aš tipo, ką? Kas yra? Kodėl aš išgirdau? Žinai, kodėl aš išgirdau šitą dalyką? Ir man ten, nu, tipo, taip tuo metu suveikia, kad čia man skirta, kad tu žiauriai gerai pasijutai. Nu, tipo, galvoju, geras, geras. Tai ką aš dabar turiu, tipo, tai žinau, matyt, žinau, ką turiu daryti. Nes, aišku, nu, jo galvoju, tai kas čia yra? Tipo, nu, ten šiaip tiesiog geras gabaliukas kažkodėl, sakau, tuo metu tai man be galo padėjo ir ten daugiau dar istorijos, bet šitas aš atsimu, kad gelbėjo tuo metu. Ten dar toks keisas, toks ateiviškas balsas, tipo, I don't in my pocket, I took it and read it. Ir ten kažkas, žinai. Kaip iki tavęs ateina ta kūryba? Ar tau kažkas taip padiktuoja, žinai, iš viršaus, ar tu pats savo padiktuoji visus kūrybinius, žinai, išteklius? Nu, bet čia irgi, čia labai, žinok, sunkus klausimai, bet labai kietai, labai platus ir atrodo, kad juos galima daug atsakyti, nes dažnai aš vis laik galvodavau, nu, tipo, tai kas esu aš? Nes, nu, toks žinau kažkokį savo ego dalyką, kad aš žinau, kas aš esu ir truputį save apsibrėžęs. Bet šiaip dažnai pastebiu, kad jis nuolat kinta. Nu, tipo, kad dabar tu esi mano kažkokia dalis. Ir aš iš tavęs išmokstu kažką, išgirstu kažkokius dalykus, išgirstu klausimus. Ir tada tu tampi, tipo, manim ten. Bet kas man padarė kavai, arba ten, nežinau, aplinka tau yra tu irgi, lygiai taip pat, kaip tu ją, tipo, gali suvokti, bet kad tai gali būti irgi, gali būti toksai supratimas, kad tai irgi yra tavo dalis, labai didelė. Tai atrodo, kad iš tų dalykų ateina daugas. Tai tada negalėčiau pasakyti, ar tai iš manęs, ar tai iš kažkur aukštai, bet atrodo, kad iš daug visumos dalykų, kaip aš juos sugalvoju, kaip aš juos suprantu. Tai gal čia yra atsakomybė mano pamatyti, ką man sako kiti. Tai galėčiau sakyti, nu jo, tada čia aš kažkiek valdau tą, kas ateina, bet kad prisimčiau atsakomybę ir sakyčiau, tai čia mangi pasakė, nes aš taip norėjau, man parodė šitą dalyką, nes aš norėjau. Ne, nu kartais tu važiuoji ir, nu nežinau, buvom čia neseniai Lenkijoje kalnuose, ir kažką mes kalbam ten su tokiu bičiu, diskutuojam ir eina toks dėdziukas. Ir mes kalbam būtent apie tai, kad kažkokius tipo, galvos dalykus, kad tu gali pakeisti tipo, ir savo galvoj kurti tipo, pasaulį, tipo, koks jis gali būti. Ir tu gali atmesti dalykus, kurie ten tave gazdina ir reizina ir atrodo, kad tu gali kurti nu, kažką geriau, ką tu mėgsti. Ko tu, nu, žinai, žmogus yra gyvybės forma, kuri nori gyventi ir išsilaikyti, tai reiškia, kad jinai nori, kad jai būtų geriau. Tai atrodo, kad tu turi visai galvoti, kad tau būtų geriau, nes tu nuolat galvoji, kad kažkas blogai, čia kažkas bus, čia žiek, šitas žmogus, gal jis mane apiplėš, gal jis ten toks. Ir atrodo, tu
nedarai funkcijos, kurią žmogus turi daryti, kad viskas gerai, tu galvoji, ai ne, čia nieko nebus, čia bus matyti gerai, viskas gerai, aš manau, kad čia šiaip kažkoks personažas eina ir taip toliau. Ir mes kalbam ir eina toks dėdžiukas su tokiu baltu džempu, taip kažką pirštu mosuoja, atrodo, lyg, nu, gal jam tikas arba šiaip. Ir jis praeina ir aš atsisuku ir jo nugaros parašyta, make things better. Ir tu pradedi supras, kad tai aš jam neliepiu užsidėti šito džemperio. Taip. Tipo, tai ne mano dalykas. Aš tik pastebėjau, kad jis man staiga mano aplinka pasako apie tai, ką aš kalbėjau, apie tai, ką galvojau. Padiktuoja. Nu, kažkokį pasako, kartais tu gali pastebėti šituos dalykus, kad iš aplinkos tu semiesi daug ko. Ir tada ten per savo galvą kažką panalizuoji ir taip toliau. Ir tada galvoji, ar tai verta papasakoti ten dailę, ar tai verta papasakoti spektaklių, muziką. Tai va taip ateina. Iš visur. Suplaukė. Suplaukė. Jūsų kuriama muzika yra tokia labai, mano nuomonė, skaidri. Tokia labai be jokio filtro uždėta. Tai iš kur atkeliauja va, ta tokia šviesa ir skaidrumas joje? Nu, bet čia irgi aš nežinau. Čia tu man pasakai, kad jis skaidri. Mums kartais atrodo, kad žiauriai prilipus visokių dalykų. Nu, žinai. Nes tai irgi nesusikūrė ten lengvai ir aš nežinau, šitas paskutinės Saulės albumas tai buvo toks, kur arba mes jau baigsim grot, arba dar reikia pabandyti. Nes jau mes susirinkdavom ten repetuoti ir atneši kokį nors idėją ir visi tokia, čia šūdas, nenoriu, čia nesapu, čia dėta, čia dar kažkas. Ir buvo, nu, taip, labai sunku, kad, bet po to, bet, nu, atrodo, išlaukit ten tą laiką ir tada kažkoks įvyksta, kad patikim vėl visi tuo. Tai, bet čia, žinai, tu apibūdinai taip kaip skaidri. Gal jinai tokia, nežinau, gal irgi, žinai, ieškai iškumo būtent tai, ką sakiau, kad ko nemėgstu savy arba kas erzina ten kitose žmonėse, neiškumas, kai tu neapsisprendęs, bet tu nu, tiesiog nežinai, dar vis, nu, jo, tipo, kely gal esi, ne tai, kad erzina, bet tai būtent gal ir mūsų muzikoje to norisi, žinai, kad aiškėtų vis, apie ką mes čia kažką darom. Ir atrodo, kad po truputį aiškėja. Tai pradedi įsivardinti savo dalykus, dėl ko tu gyveni ir kaip tu matai pasaulį po truputį su patirtim. Ir tada visai aiškiau gali papasakot kažką, kažkokią formą. Tai gal skaidrėja. Nu va, nekartą, man atrodo, yra pasakyta ši mintis, aš paminėsiu irgi, kad man tavo balsas turėtų būti nacionalinė vertybė, žinai, pripažintas, tikrai unikalus ir nepakeičiamas. Tai kas tau pačiam, vat, kokie tembrai iš to muzikinio pasaulio yra tokie žavus, žinau, kas pačiam patinka, galbūt turi kažkokius išskirtinius favoritus? Savo. Gal irgi labai keičiasi nuo laiko ir kažkokių patirčių. Nes šiaip dažnai dabar net, pavyzdžiui, pagalvoju, kad labai mėgstu šiaip, nu, kad visi turi savo tembrą išskirtinį. Kartais jaučiasi kažkokie dalykai, kur galvoju, kad nedainingas, tarkim. Arba kažko, tiesiog kažkodėl nejauti, pavyzdžiui, dainuoja žmogus, bet tu nejauti, kad jis tave kažkodėl paliečia. Nu, vat nežinau, čia kažkokie, žinai, net nepaaiškinami dalykai, tiesiog, vat, nejauti. Bet būna, kad kaip tik labai atvirkščiai. Nu, žinai, kur žmogus, kuris niekada ten nedainuoja arba šiaip paima padainuoja ir tu klausai ir galvoji, geras, koks gražus, tipo, balsas ir tembras. Labai savitas, bet jis kažką, tipo, nu, išspinduliuoja. Ten tokiam festivalį, nu, tokiam alternatyvios muzikos. Dažnai labai prisiklausydavau. Jis čia keletą metų vyksta, Braille satelite, vadinasi, reklama čia irgi. Tai tenai, pavyzdžiui, išgirdau daug keisčiausių tipo, muzikantų, kurie atrodo, kad nu, šiaip jie nedainininkai, bet jie uždainuoja ir tu girdi, kad kaip gražu, kaip smagu, ten kaip dėdukas, koks nors sėdi, ten koks nors sintezatoriukų ir taip groja, uodus gaudo, svadai ir jis taip, kažką ten itališkai taip, pradeda dainuoti ir galvoja, taip gražu, koks smagus dalykas. Anksčiau matyt nebūčiau pastebėjęs, nes gal kažką kito vertinai. Tai net nežinau, šiaip irgi, aišku, kad kažkokie
dalykai, tipo, visada žavėja, nežinau, ten kai nors bitlų, tipo, harmonijos man džiauriai patikdavo, arba ten Lennono ir, nežinau, ir McCartney's, ir Lennonas, ir Harrisonas, visi turėjo super smagius tembrus ir, tipo, tarimus, bet tai va, tai atrodo, kad nuo to irgi ten užauginė, nuo bitlų, bet nežinau, irgi visi juk labai skirtingi, žinai, ir Pink Floyd, ir bitlai, ir Led Zeppelin, ir Dorsai, ir Queenai. Taip pat ten didelis amplitudė, o galų galia kažkurio laikų, tipo, Cobainas buvo, nu, super, nu, tam prasme, aš negalėjau patikėti, kad gali bičias taip dainuoti ir, tipo, klykė, nežinai, aš atsimenu, kad, ai, ne, gal nesakysiu, bet, žodžiu, tėvukas taip pat eina, sako, ko čia klausai šitą, jis stena ir neprastena, taip, aš klau, ką tu kalbi, Žinai, nesupranti. O dabar, pavyzdžiui, dažnai būna, kad ten paklausau laivo ir man ne taip patinka, kaip vaikystai patikdavo. Taip. Bet yra, aišku, tipo, gabalų, kur žiauriai mėgstu. Bet, nu, ir tipo, ten šiaip, kad... Jo, gal taip, kad irgi tokia visuma visai, net negaliu išskirt. Irgi, kas čia man labai jau patinka. Jo, gal tas, tipo, kažkoks savitumas patinka, kur tu girdi kažką ir girdi... kad čia kažkoks labai ir girdėtas, bet ir negirdėtas balsas. Nes matyt, dažnai, pavyzdžiui, būna, kai kas, taip pat, irgi pagalvoju, kas nesuveikia, tai kai galbūt žmogus bando kažką pamėgdžioti labai, bet tu supranti, kad nu, jis nepamėgdžios jo, nes aš žinau tą balsą. Ir tada atrodo, kad dažnai būna, kad kai išgirsti va tą tikrą, tipo, kur žmogus ten nemoka dainuoti, bet jis tikras, tipo, jis... Grynas. Nu, jis, tipo, vienintelis. Taip. Nacionalinė vertybė, žinai, išgirsti ir čia vienintelis toks balsas. Kiti bus, tipo, panašus, bet dėja ne. Su nieko nesumaišyti. Jo, tai irgi čia įdomu, kad, tipo, visi mes turim, tipo, tiesiog visi turim kažkokius savo balsus, jau irgi kreizė. Įdomu, šiaip būtų paanalizuoti, kiek jie skiriasi, žinai, dažniškai, kas ten skiriasi, kad... O kiek panašumų yra. O tik atsitiktinumais, tokiu dėsningumu, kuris susidėlioja kažkaip sutapimais tokiais. Sutapimais, nežinau, gal, bet kartais aš galvoju, kad su kuo čia sutampa. Kas čia per sutapimą? Ne, tai gal irgi galvoju, kad, tipo... Tai matyt, tikiu jais, nes, vat, kaip sakiau, kad tai viskas yra matyt tikėjimas šiaip, tipo, ėjimas ir judėjimas kažkur. Nes atrodo, kad, tipo, atsitiktinumai tai yra dalykai, kuriuos tu pastebi ir jeigu jie tau reiškia kažką, nu, tipo, tu juos pastebėsi ir tu jiems sukursi prasme, tai gali būt, kad jis bus atsitikimas, kuris lėmė tavo mintis, žinai. Ir tada tu jau pradėjai judėti kitaip. Ir tada pagalvoju, va čia koks atsitiktinumas, kad aš tai pastebėjau. Jo, bet čia gal irgi įdomus dalykai, kad kažkaip kartais atsitinka neįmanomu nepastebėti atsitikimu. Ir tada tu pamatai, kad koks atsitiktinumas, nes aš aiškiai pastebėjau, kad tai yra. Užfiksuoji tą detalę. Jo, nes jinai kažkoje, jinai pasirodo ne tokia kaip įprastai, tipo, ir tu dėl to ją pastebi. Nes galėtum dabar visada pastebėti, pavyzdžiui, kad aš pajudinau pirštą ir tu galėtum, blamba, koks atsitiktinumas, kad pajudinu nykštį. Taip, taip. Arba aš dabar galėčiau sakyti, o, koks atsitiktinumas, matau, kaip tu sudėjai ranką, kaip kažkas, kaip paveikslas, kaip bet kas. Ir tu galbūt net išprotėtum, nes tu galėtum matyti visur atsitiktinumus. Taip, taip. Kas vyksta? Tai jo, dėl to atrodo, kartais įvyksta kažkokie tipo dalykai, kuriuos tu, nu, tipo pastebi. Bet vat irgi kartais galvoju, kad žinai, kartais tu gali būtent dėl to ir išsibaiminti, ir išsigąsti, tipo, nes tu visur sukursi šitą prasmę, tipo, kažką, kažkoks ženklas, čia kažkas. Ir tai nėra gerai, tipo, man atrodo, kad, tipo, tu turi panaudoti juos, kad tau būtų gerai. Nes jeigu tu pradėsi bijot, tipo, ir kažko išsigąsti, kaip jau ir pradžioj kalbėjom, kad žmogus turi daryti, kad jam būtų gerai, tai jis gali pasakyti, ne, čia nesąmonė, čia tikrai nereiškia nieko blogo. Nežinai, yra dalykų, kur tu pastebi ir galvoji, wow, šakės, čia negaliu dabar varyti net niekur, nes jau čia ženklas. Juoda katėjo. Nu, pavyzdžiui. Tai ir tada pradėti galvoti, kad, nu, tai jeigu tu tuo mintim gyvensi, tavo visas kūnas bijo, tipo, kažko laukia, kažkas atsitinka. Ir tada tikrai kažkas ir atsitinka gal. Nu jo, nu, tipo, nebūtinai atsitiksi, jeigu tu galvosi, bet, tipo, kad tu būsi, jo, būtent savo vidumi, tipo, kažkoks
nu, žinai, užsiparinęs, kad kažkas čia ne taip. Tai atrodo, kad aš žinau, kad vyksta atsitiktinumai ir visokie sutapimai su visais mūsų gyvenimo keliukais, bet juos tipo pamatau kaip nuorodas. O, geras, pastebėjau, čia jau čia kažkoks tipo mano jautrumas. O šitą gal net nereikia pastebėti, o gal jis nieko nereiškia. Gal nereikia jo sureikšminti, nes tai man nekelia tipo gerų emocijų, žinai. Ką tu užfiksuoji, būdamas gamtoj, o kur akis krypsta būnant mieste? Į ką tavo akis atkreipia, į kokias detales, žinai? Tai irgi visaip. Nu, tipo, nežinau, jo. Kartais miške nieko nepastebi, žinai, kartais būna, nu, ir tiesiog, nežinau, nesusitelkiu. Tipo, visiškai nieks nedomina, arba ten nematau, kad čia kažkas. Nu, tipo, kartais neišeina, atrodo, irgi čia kažkoks toks bandyti, bandyti kažkumą nustepti ir pasidžiaugti, tai yra, nu, tipo, kad bandai, tai, nežinau, mėgstu daug irgi visokių dalykų, negaliu taip, tipo, žinai, pasakyti, va, stebiu miške visada stebiu. Boveris. Arba ten, nežinau, kokį nors pušies, šiaurinės pusės prie pat apačios, kai yra, nu, tipo, visai pasižiūrė. Taip. Ne, nes tipo, yra toks, kad visko pamatai, nu, tipo, kartais ten, va, ten, nežinau, kažkada, čia prieš kokius porą mėnesių ten vorą, tipo, pamačiau miške ir, tipo, priejau arti žiaurį, nors iš toli tiesiog mačiau milžinišką voratinklį, kad yra taškiukas, nu, ir, tipo, kažkodėl priejau, nes pagalvojau, bliam, įdomu, noriu pasižiūrėti. Ir tas voras atrodė kaip ateivio galvų ten, tipo, jo raštai buvo tokia kaip ateivio kaukolytė, tipo, ant to pilvo, ir galvojau, geras. Dažnai tą pastebi, ten kartais tiesiog mėgstu, žinai, ten kokius nors lapus stebėti, nes faina, jie ten, tipo, ten virpa arba kažkoks, tipo, ritmas. Bet nežinau, irgi sakau, taip sunku pasakyti, juk, tipo, stebi ir kas tau užkliūna, žinai, ir koks jausmas, o geras, tipo, tiesiog medžiai kaip kažkokios ramios stygos, tipo, kažkoks visiškas, žinai, sustojimas, tipo, kažkur ir tu pažiūri ir irgi kažką pastebi. Tai atrodo, kad irgi nuo nuotaikos ir nuo ten laiko. Mieste irgi tipo, visai būna. Kartais stebi tik žmonės. Nu, ir nai, kartais žiauriai stebi merginas. Pavyzdžiui, nu, tai normalu. Tipo, tiesiog kartais, pavyzdžiui, pastebi kūnus tik tai. Tipo, stebi ten kojas, rankas, veidus, ausis ir galvoju, geras, ne savo. Gražu, tipo, arba ten kažką pastebi. Kartais visiškai ne tą. Kartais langus, visai mėgstu. Paeiti, jeigu dega šviesos, tipo, pasižiūrės kokios ten mini interjerą pamatai ten, tipo, kažkokį. Šviestuvą. Nu, pavyzdžiui, šviestuvą ir kokią spintą. Nu, tipo, šiaip, pavyzdžiui, žiauriai mėgstu tokius, kur kartais, tipo, nedažnai, tipo, pasimato tokie, tipo, filminiai dalykai. Mm-hmm. Arba, tipo, kuriuos aš atpažįstu kaip filmo, bet čia mano gyvenimo. Kinematografija. Jo, kur ten... Ten, pavyzdžiui, kažkada buvo užupių, kur taip einu, tamsu, jau kokios ten devynios, ne, jo, gal vasaros vakaras, tai jau tipo gal vėliau, bet taip jau prietema visai, reikia šviesų ir dega šviesa, ir matau veidrodį, ir ten moteris kažką matuojasi, tipo taip žiūri, ir ten visai ir tada galvoju, blam, koks gražus vaizdas, tai praėjau, galvoju, kažkoks smagus, kad, tipo, nu jo, pamatai kažkokį siužetą, tipo, mini. Nu, esu tokių visai smagių. Pamatęs visokių, va, nu, žodžiu, neišsiplėskim, nes čia bus po to jau krypinimas. Ne, nu, tai buvo, stebiu visko. Paskutinis klausimas, kaip iš dabartinės perspektyvos vertinė, va, garbanotų visą tą nueitą muzikinę kelionę, taką visą? Nežinau, nu, irgi, kad tarsi bandau net šitų minčių irgi atsisakyti, nes kartais tu įsivaizduoji, kaip galėtų būti, žinai, arba kaip galėtų būti buvę. Tai čia va tavo net pats pirmas, žinai, ir tu prisimeni kažką nostalgiško ir tada galvoji, tas jausmas ir tas buvo, ir gal ten, bet va, jeigu būčiau padaręs taip, tikriausiai. Tai atrodo, kad šito nesivaikau, nes atrodo, kad gerai kaip yra. Nu, tipo, man atrodo, kad jeigu dabar sėdžiu interviu, tipo, apie ką tylite, ir tipo, manęs klausys kažkokie žmonės, aš kažką perduosiu, tai atrodo, kad tai gerai, tai ko aš dar norėjau. Nes mano užduotis yra santykiauti, tipo, kažką skleisti, tipo, kažkokius dalykus. Tai atrodo, kad tai pavyksta. Tai tada žiūriu ir galvoju, kad tai mums, tipo, pavyko. Gal kartais, žinai, pasvajoji ten apie mintis, kad
Taigi, kai būtų smagu, žinai, po pasaulyti, po tą patį daryti ir važinėti ir gal groti dideliuose koncuose ir tipo, nu čia tipo, ir yra gal dar svajonė, bet iš esmės kartais aš irgi nežinau, nu, tipo, man atrodo, kad jeigu tai bus kažkoks dalykas, kurio mes ten labai sieksim dar, kad būti, tai tai irgi įsipildys tipo, ir pavyks. Nes atrodo, kad po truputį tipo, siekiam va šitų dalykų, kuriuos esam dabar. Tai tada sakau, kad žiauriai gražus laikas ir žiauriai geras etapas tipo, su visokiausiam ten nuosmukiais, tipo, kažkokiam žinai, visiškai nevilties akimirkom ir tada vėl kažką darai. Ir šiaip, nežinau, jeigu net kalbam apie tą muzikinį dalyką, tai žiauriai smagu pamatyti jaunus žmonės, pavyzdžiui, jaunesnius už mane, kurie sako, blema, žiauriai įkvepėt kažką mus daryti. Ir tu galvoji, yes. Tai čia žiauriai svarbu, kad dabar jie juda, tipo, ir jie daro daug dalykų. Tai matyt, kad pozityviai. Jo, džiaugiuosi šiaip labai. Ir dar dabar, atrodo, naujas dar etapas. Žinai, pradedam ten tą naują kažkokį albumėlį jau rekst ir tie nauji gabalai mums kažkokie žiauriai nauji. Tipo, mes kaifuojam šiaip nuo jų ir tada atrodo, kad jau buvom kažkada išsigandę, kad o ne, tipo, negi nebesidžiaugsim jau, tipo, muzonu. Bet kažkokių momentų čia vasarą įvyko, kur ten visiškai visi susigraudinę repetuojam ir galvojam, kaip gera, ir čia ne tik man gera, matau, kad ir man tai gera, ir man čia Kiprui. Ir kažkoks toks vienas jausmas, kad jėga, jėga. Tai gal ir pavyks, žinai, padaryti kažkokį tokį va bendrystės dalyką. Tai jo, šitas smagu, tipo, kad vis pajudam dar kažkur. Yes. Tai to ir palinkėsiu, kad netrūktų tos bendrystės ir to džiaugsmo muzikinio, kad ta šviesa išliktų. Ir skleistusi, žinai, kaip žiedas. Norėsiu. Ačiū labai. Ačiū už palinkėjimą. Kaip tradicija mūsų laidos krepšelį padovanoti su mūsų draugu Smells Like Spells dovanomis ir Poco Postcards ir ačiū kavos reikalam, kad mums priėmė šitą nuostabų kavinę. Ir kavos dar davė žiauriai geros. Ne. Netavė? Netavė. Ai, mamba. Tai čia reikia. Kiti draugai, čia kvepintys draugai ir labai noriu paprašyti palikti. Super, super. Parašo vardą pavardę, atsiminimui. Parašo tik tai. Ir vardą, ir pavardę. Ačiū tau labai už pokalbį. Smagu, dėkui. Ačiū visiems, kurie žiūrėjo.